Gerą šeštadienio popietę visiems BCF LKL pirminybių aistruoliams. Sveiki gyvi, ačiū, kad esate kartu. Antrojo rato pradžia po truputį įgauna pagreitį ir mes esame sostinėje Jeep Arena. Jūsų ekranas Margiris Normantas. Markusas Fosteris, Kailas Mangas, akimirka vėluoja uraganinis ryto komandos startas. Iki galo, vienas prieš vieną, puikiai tvarkosi po varžovų lentą, baudos aikštelės. Svečiai ir čia skylė kitoje aikštės pusėje baudos aikštelėje. Rezultatyvius perdavimus geriau atrodo šiauliečiai, kurie beje paskutinėse rungtynėse sėkmingai sužaidė su Prienų Labas Gas. Gerai, juda kamuolys. Iš toli Margiris Normantas nepakels. Normantas. Atėjo į pagalbą Antina Jacksonas. Ką paliko Elvaras Fridriksonas. Pirmieji taškai. Elvaras Fridriksonas. Greičiai veikia Donatas Sabecki. Juo Vilniečių žais vienas prieš vieną. Paslyk iš toli. Pataiko iš dešinio atakos krašto. Zore. Siūlės Arminas Urbutis, liko be kamulio. Kailas Mangas meta iš toli. Posteris, dar kartą Radzevičius. Dar viena pražanga Urbutis. Pataiko Gytis Radzevičius. Kontakto dabar Varadį. Pasidalint kamuliu nebebuvo galimybės. Čia Mangas įsaugo kamulį. Ujujuj, Kailas Mangas. Radzevičius, ne, įvedimas į baudos aikštelę kamulio. Baigėsi prarastų kamulių. Martynas Echodas. Spėja įkraut kamuolį iš viršų. Sabeckis galėjo iš karto atlikti metimą. Bezbradica. Opa, nemanė Bezbradica. Martynas Varnas. Blogas perdavimas. Per arti krepšio buvo Martynas Varnas. Elvaras Fridriksonas. Žaibiškas perėjimas. Ir pirmieji ryto taškai trečiajame kelinių dalis. Iš minus dviejų. Iki plius septynių. Turėtų sužaisti dabar Bezbradica su Antino Jacksonu. Šio atsakomasis perdavimas ir čia be variantų. Bezbradica daro ką nori kėlinio minutė. Margiris Normantas. Trečias Margirio taiklus metimas. Dar viena užtvara. 3 sekundės pat žais Antino Jacksonas. 5-0. Jis iššauna. Tai Bezbradica. Antino Jacksonas. Pažanga nėra, nes sportinės. Bezbradicai derinys. Nemanė Bezbradica. Posteris. Elvaras Fridriksonas. Iš kairio atakos krašto. Vienas prieš vieną. Sužais Sabeckis. Sužais. Donatas Sabeckis kylanti kamuolį. Dabar numuša Martynas Echodas iš viršaus. Iki galo Viljamsui neužtikrintai atiduotas kamuolys Mangas. Iš krašto Martynas Echodas. Iš viršaus. Prameta. O po to pataiko Margiris Normantas. Prieš vieną. 2 sekundės reikia mest. Mangas. Pro šalį Kailas Mangas, kiek nedaug trūko, porą centimetrų. Ir rytas būtų pralaimėjęs. 2 prieš 2. Nėra pikenrolo. Olejupas. Ir Martynas Echoda. Antino Jacksonas, Bezbradica. Baudos aikštelėje, nėra pražangos. Įsiviršo Hendofo, ne, nesužais. Dabar Jacksonas pabėgo nuo Alvaro Fridriksono ir Martynas Echodas. Jos nėra viskas, 107-101. Sveikinimai Vilniaus rytui. Fantastiškas veiksmo trileris, artėjant didžiosiams metų šventėms.